Esu patenkintas kova emocijom, bet nesu patenkintas rezultatu. Tikrai galiu sakyti, kad išnaudojom savo gerą šansą laimėti rungtynės. Buvo pakilim nuopolių, bet džiaugiuosi, kad išlikom komandą iki galo. Ir antroji pusė pavyko išspręsti šiek tiek Logano problemą. Pavyko geriau apsiginti, bet gaila, kad ar tai nuovargio požymiai, ar panikos požymiai, priėmėm puolime kelis neteisingus sprendimus, ir kurie įtakojo rungtynės. Tiek. Klausimų treneriui. Prieš Davidą Logano buvo paruošę specialią gynybą. Taip, bet pirmoji daly, tai vienas žaidėjas padaro klaidą, tai didelis, nepakankamai pristabdo. Visi po vieną, po dvi klaidas stabdydami Loganą. Antroji pusėje to nebebuvo, galbūt suradom tinkamus žmonės, kurie jį dengė, gal jis pats pavargo. Bet be abejo, tai, kad leidom jam įsižaisti, mums neleido pirmoji daly susikrauti pranašumą. Apie tą paskutinę ataką, ar negavosi tokia, kaip ir buvo planuota? Nesigavo šiek tiek, gavosi panikos. Kamuolys turėjo būti Lukauskio rankose, bet šiek tiek netokiam kampe, šiek tiek netaip sužaidėm ir užstrigom, ir gavosi, kad net neišmetėm normalus metimo. Dar bus klausimų? Apie Simą Galdiką, jisai atrodo kol kas labai puikios sportinės formos, ar ne? Na, kiek žinau, tai Simas labai ruošiasi vasarą, turi ambicijų grįžti ir gerai grįžti, ir aš jį žinau, ir stengiuosi paslėpti jau blogasias savybės ir išnaudoti gerasias, tai manau, kad tikrai geras ir stiprus žmogus šiandien. Darišas dar nepasiruošęs? Dar nepasiruošęs, optimistinis variantas, laukiam jo kitą savaitę, ar pesimistinis, nežinau. Ačiū, kurį paliko Lietuvos rytėsiu? Gera, su lyderiu. Aišku, dar trūksta pagrindinių žaidėjų, žinojom, kad gerai žaidžia kontaktinį krepšinį, žinojom, kad reikia nepralaimėti atkovotų kamuolių, kurias pralaimėjom, bet tingai antroji pusėje pavargom ir jie bent jau Gordono keli atkovoti kamuolių labai skaudžiai kainavo. O šiaip tai sezono pradžia, tai dabar dar visos komandos, kaip sakant, sužaidėm tik Lietuvoje, tik sužaidėm 3 rungtynės iš 36, tai kad dar visko bus. Bet be abejo, rytas bus vienas iš kandidatų į titulą.